Okay, we didn't forget how we lost game before 1 month against Kaikop. We play with energy. All players give us something, especially we play without two very important players, Simas, Jasaitis and Kupšas. They miss a lot, but other players give extra effort, extra energy, and we win the game. And some details, I'm not satisfied with some details tactically, but now Wednesday for us is the most important game in this season until now. Okay, we want to play in Final Four in Vilnius, and we play against the team Pieno. They play very, very good right now, and I expect very tough game at Wednesday. What was the secret of Pieno that they started to play very good? I'm not a guy who can say something. Of course, coach is doing good job, and his team right now play very, very well. Mintys tokios, kad, sakau, momentais rodom, kad galim žaist, kad galim žaist. Ir ateina momentai, kur mes paleidžiam kontrolę ir pastovė tą kontrolę, taip išeina, kad mes gaunam 8, be atsako, taškusi. Labai daug to atkarpų. Aišku, vėl, sakau, čia gali prigalvoti pasiteisinimų visokių, brolis vienas tik buvo iš didelių, viską, nu, bet aš sakau, rodė, kad ir su mažu 5 išėjėmės, buvom dasivyje, 14 ar 12 taškų, 3 klaidos iš eilės, vėl 20 taškų ten, nu, sunku labai atlaušinėti, kaip bebūtų, namietai gali dar kažką, tai ant bangos žiūrovai, bet išvyko labai sunku. Ir aišku, vienas dalykas pataikymas, aš nežinau, sakiau ir pasikartosiu. Nu, nebuvo niekada per visą tą karjerą, kur aš dirbau, tai aišku, visą laiką dirbau Prienuose ir Lietuvos ryte, kad nu, būtų toks blogas puolimas. Nu, tikrai, nu, čia nekritikuojant savo žaidėjų, viskas, turim žaidėjus, kurie tikrai gali pataikyti iš perimetro. Šiandien, nu, kiek mes, pasakykit, metėjom laisvi ir gal kokie 3 metimus metėm tokius sunkesnius iš tritaškių. Visi žaidėjai realiai metė tolimus metimus iš toli. Dabar visi sako, kad čia ta tritaškininkai viską, nu, bet vyrai, žinot, nu, realiai reikia pasižiūrėti, kaip pas mumi 4 numerių žaidžia Lukauskas ir mes vis tiek, kai žaisdami ir prieš tokius kitus varžovus ir šiandien prieš Lietkabelį, nu, mes neturim ten, kaip sakant, pranašumų. Mes pranašumų ieškom ant greičiau, kad kur išvest žaidėjus ir aišku, mum labai, sakau, tie metai tokie, tai ir Lukauskis buvo trauma, Maikas trauma, vėl atsigavo Lukauskis, atsigavo Maikas, pradėjom žaisti, tada ir Lietkabėje plaušėm ir su Neptūnu lygiai sužaidėm, tikrai gerai žaidėm. Išvažiavo Maikas, vėl mums atsidarė skylė 4 pozicijoje. Ir tai labai jaučiasi. Tai labai jaučiasi ir, nežinau, ieškomės to 4 numerio, bet, sakau, nesinori, klys norisi, kad prie šitos komandos prijungtų žmogus 4 numeris, kuris tikrai galėtų pataikyti iš toli ir padėtų. Taip, kad, sakau, dabar, aišku, yra pagrindas, bus labai sunku žaisti, aišku, Klaipėdoj. Bet aš manau, tai vienos rungtynės reikia kažkaip užmiršti tas rungtynės, nors čia taip išeina, žaidžiam su Žalgiriu reikia užmiršti, paskui žaidžiam kitas užmiršti labai, kaip sakant, nu, praloši, bet tu praloši, gali kitai praloš. Va, tas yra dalykas ir tikrai galiu pasakyti, nu, tikrai ne visų žaidėjų tos akys blizga, noras laimėti, noras kažką įrodyti. Tai čia, aš manau, vieni iš pagrindinių dalykų. Viską papasakau. Viskas. Nu ką, važiuojam. Kiti tur karaliaus Mindaugo taurė vasario 16-17 Vilniuje.
oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.